Mokykloje buvo tylima. Kas keista, mokykloje buvo to klausimų mažai kalbama. Mokykloje, kiek aš prisimenu savo kartos mokyklą, tai tiesiog net neliečiama buvo tas klausimas, tylima kažkaip, tai nustumiama turbūt. Baisu girdėti tokius pasakojimus, kad va, tokie buvo dalykai daromi baisus. O jau, spalio gal mėnesį, žydus išvarė. Mes Vokietijoje atvažiuoja, o mes tik 4 šeimos gyvenom pas tų žydų. Nu kur, visi ant žemės gulėjom. Nu ir, o vienas tai jau žmogus, tai jau sklepas tokis buvo, tai tam sklepe gyveno. O jis tokis juodas buvo, žinai, tai jis ražančių užsidėjęs ant kaklo, jau kapas eina jau šitie Vokietijai. Sako, aš ne žydas, aš jau lietuvis. Nu ir to žydo mergaitė buvo nu tokių amžiaus, kam mes, kam mano. Nu tai kaip jau atvažiuoju, kiek ir ateina į mūsų, to vaikas. Nu paskui spalio mėnesį, aš nežinau, man rodo spalio mėnesį jau buvo kaip bulvos nukasta. Nu ir ir juos atvažiavo Vokiečiai jau. Ir, nu tai kad ir pabėgo, tai pabėgo, o kur tau? Kur tau tai pabėgsi, o moteris visas ir išvarė. Kurias nuvarė, nežinau, ar jas tik kur į Naičiškę sakė, ar ką, palė pėsčias varė. Mamutė eidavo pėsčiai į Kauną, nes nebuvo transporto jokio, pėsčia 50 km į Kauną eidavo. Tai jinai grįžusi pasakojo, prisimenu apie žydų getą Kaune. Ką matė? Pasakojo. Sakė, kas darosi baisu, kaip baisu, kaip baisu, kaip baisu. Su baisiu kraupumu pasakojo apie Kauno getą prie Vilijampolėje. Ta prisimenu labai ryškiai mamutės pasakojimą ir ji sako, suvaryti iš tvorų ir varomi žydai, kaip baisu. Mes kaime Sirutišky tada gyvenom iš pradžių. Nu tai atbėgo 1-2 sužeistus. Tai motina neturėjo su kom jos aparišti sužeistus. Nu tai paklodę sudraskė ten. Švarai apvyniojo ten kojas, rankos ten buvo peršauta. 2 žydelkiukės, atsimenat. A, tai jūs gal jas gelbėjot? Tada Sirutišky gyveno. Nu tai jos dar ėjo, dar netokias silpnas buvo, tik tai sužeidė paviršiams. Gal buvo girdėti istorijų vokiečiams atėjus, galbūt buvo lietuvių, kurie bandė gelbėti žydus kažkur apylinkėse, gal teko girdėti? Gelbėts, negelbėts, padėjo dar išvežti. Vežava ir per mūsų gatvį deksnių žydus ir šitos bepročius vežėti labai daug buvo deksnių. Tai vieni juokės, kiti dainuoja ir varė. Tos durnius, čia iš deksnių tos durnelius? Žmonės varė. Čia buvo iš kaimo, ne iš daržinykų, su šautuvais. Oi, tai baisu jums buvo labai? O Jėzau, kaip stroškė buvo. Aišku, tokį dalyką vienas pasakoja, vienas žmogus iš Joniškio pasakoja, sako, jau žydus jau gaudė tada, o jis mažas vaikelis buvo, tai sako, prieėjo žydai kaimynai, sako, bučiuoja man ranką, sako, va, tu tai gyvensi, o mes, tai sako, mirsim. Va, tokius dalykus pasakoja prisiminimuose žmogus. Tai žinoma, kad čia labai baisu. Žinai, kad aš vaikas buvau, tai aš ir neėmiau į širdį, ką jie tenai pasakojo. Va, tik tai, kas mano vaizduotėj likė. Tai va, mano vaizduotėj likė, sakau, kai pasakojo iš to pasakojimo, kad man jau buvo baisu net prisimint, kaip pasakojo, kaip juos ten varė, kad juos šaudyt varė. Sakė, jie kasė tą duobę, jie nežinojo, kam kasė tą duobę tėvį. O kol jo šaudė, dėl kokios priežasties jo šaudė, tai neturiu suprantama. Šaudė, kodėl jie? Vokiečiai šaudė.
vokiečiai. O gal teko? Kas padėjo ir lietuvių, gal kas ten žino. Aš neatsimenu, va, kaip sakė, kad žydų šaudė, aš to dalyko neatsimenu, jau to buvo. A jau mokykla žydų, bet žydų jau nebuvo. Čia pakarė. Taip, mes 39 gimėme. Kaip manot, nesušaudė? O ką žinau, gal kokis vienas nusikaltų ir visus taip kapirčiupiai. Vienas padarė kokį šposų, tai iššaudė 119. O kodėl šitie išliko? Čia holokaustas tiesiog. Išliko, aš nežinau, kol išliko. Jie buvo gal pasislėpę kažkaip? Pasislėpė, gal ką. Gal tuo metu nebuvo jų čia. Tiesiog, žinot. Aš nežinau, kodėl jie paliko. Bet jie čia ilgai gyveno, iki kada jie gyveno? Nu, aš jie dar pagyveno. 1941 m. rugsėjo 27 d. Eišiškių miestelėje sušaudytas 105 valkininkų žydų šeimos. Apie 400 žmonių. Tai vienu žodžiu, viską tai čia liko. Tai dar jie ilgai dar buvo. O iš viso buvo sušaudyta 3446 žydai. Ai, pasakodavo, kaip aš atsimenu. Neatsimenu? Pasakodavo, kad tai visi, o dėl ko juos. Nežinau, aš nežinau, kol jos suvarė ir davarė ir gyvas sušaudė. Gyvas sušaudė, o kažko tai daskaltų gal. Bet nežinau, tėvai nepasakojo jums, kaip, kodėl? Pasakoju, kad pamirštu, kad tai jau sklerosdikė. Nieko buvo, žydai geri buvo, mes kaip ir jau, ko mes žinom, už ko juos išvarė. Vokiečiai. Jau tenai tų senų žmonių irgi nebus, kad kas papasakotų, per vėlai jūs čia susijėmėt. Kiekvienam miestelį, kur jų daugiau buvo, bendryje, ten ir jos šaudė Kėdainiuos čia prie aerodromo. Nu, ponas, nelaiminga tauta. Už ką? Už ką? Na.